Aš, Rokas Žilinskas, prisiekiu būti ištikimas Lietuvos Respublikai, prisiekiu gerbti ir vykdyti jos konstituciją ir įstatymus, saugoti jos žemių vientisumą, prisiekiu visomis išgalėmis stiprinti Lietuvos nepriklausomybę. Tarkime, valstybinėme sektoriu. Labai problemų situacijų turime. Reputacijos reikalavimas, ar ne? Pažiūrėkite, to nepriekaištingos reputacijos reikalavimas. Tarkime, valstybinėme sektoriu. Tie įrašai apie tai, kad žmogus gydėsi, kiša jam koją.